Smagu visų pirma pradėti sezoną. Smagu namuose prisiminti vėl šitą atmosferą. Labai buvo smagu per pristatymą prieš rungtynės. Aišku, baigėsi rungtynės blogai, nes pralaimėjom. Daug dalykų pasirodo, mums dar reikia mokintis. Iš tikrųjų, kaip gynyboj, tai 70 taškų tokiai komandai praleis galbūt ir nėra didelis skaičius, bet patys puolime tikrai strigom nemažai, ypač kai žaidė didelis žmogus, Folas, ir jeigu mes pernai metais tokius didelius žmonės labai gerai mokėdom nubausti, tai dabar dar nėra tos kantrybės ir nėra to išpildymo, to susižaidimo tarpusavį, nes turim naujų žmonių, tai momentais tikrai per daug perskubėjom prieš jį ir metėm neparuoštų metimų. O gynybo vėlgi buvo nemažai ir pražangų, kada nepadaryta, kai reikėjo, tuo pačiu padaryta, kai nereikėjo, ir už kiekvieną klaidelį Baskonė mušę nubaudė ir sugražino, kaip pasakyti, į realybę, kur kad visi mes pamatytume, kaip reikia žaisti žymiai geriau Eurolygoje. Kiek šiandien stiko geresnio žaidimo organizavimo? Stigo momentais tikrai išmušė ir mes žinojom ir akcentavom, kad Henris labai daug spaudžia, kiti žmonės spaudžia, išmušinė iš derinių, reikia viską labai gerai paruošti. Žinote, kiekvienas kamuolys labai svarbus, jeigu jie įmeta daugiau lengvesnių taškų negu mes, nu, tai yra milžiniškas pranašumas Eurolygoje, nes kiekvieną kartą reikia labai sunkiai vargti, jeigu nori užpulti, tai visada yra svarbu ir sakau, net nebejoju, kad ir žiūrėsim ir tobulėsim. Antroje pusėje buvo jūsų geros karpų, kai įmesdavo ten kelis tritaškis, stalo tritaškis su pražanga, na, iškart po šios geros karpos Baskonė visąlaik sportuodavo 5-0 ar 7-0, na, ko pritrūko būtų palaikos ir palaikys? Sakau, kai kur susikalbėjimo, kai kur pražangos galbūt geros, matot, sakau, jeigu mums šitą užtekdavo LKL'e, tai dar neišlyzdavo tos visos vietos, bet šiandien tai jų tikrai išlindo ir pasimatė ir tokie ir yra momentai, kada ateina momentas arba perlaužti ir nueiti, arba sustoji ir dairaisi vienas į kitą, tai gera pamoka, sakau. Šį vakarą mažuoba aukštūkis, polos, polina, norėtų skambėti, atvyko jų, kiek jisai yra realizuoti? Jo, aš kaip tik ir sakiau, kad tikrai momentais galėjom mes paruošti geriau, ypač kai jisai žaidė, nesakau, jeigu anksesniais sezonais mes tokius aukštūkius tikrai bausdavom ir pavykdo išnaudoti, o šiandien pritrūko to susižaidimo tikriausiai ir skaitimo situacijose, testinumo galbūt kartais, nes kartais perskubėjom ir tikrai buvo momentai, kai neparuošti buvo metimai prieš jį, o kur galima bausti tokį žmogų, tikrai šiandien tas neišėjo, bet sakau, va tam ir yra, kad dabar jau pralaimėjom, viskas aišku, bet reikia mokintis iš tų klaidų. Ačiū.